Balandžių augintojai paleisti nuo jūros tilto rinko tik sportinius pašto balandžius, kurie nepavargdami gali įveikti 1000 kilometrų. Paukščius suvežė 20 Žemaitijos balandininkų ir draugai iš Latvijos. Tad narvuose net 1000 balandžių. Ši šventė kurortų ir 1000-mečio šventė ir skirta Lietuvos vardo 1000 metų paminėjimui. Todėl ir 1000 palangiškių, mažų, didelių. Balandžių augintojai sako, kad surinkti 1000 paukščių nebuvę jokio vargo. Esą pašto balandžių Lietuvoje suskaičiuojama iki 20 000. Į dangų dalis balandžių pakilo iš palangiškių rankų. Leidžiam! Kiti išskrido iš pradarytų narvų. Jie sugrįš į savo namus, kur jie gyvena. Jeigu mes žinotumėm, kaip jie sugrįžta, tai mums jau dirbti nebereikėtų. Mes būtumėm labai turtingi žmonės. Gaila, kad ta akimirka tiek trumpai trūks. Tiesiog tęsis, bet labai smagu šiandien iš tikrųjų. Masiškiausią balandžių paleidimą Lietuvoje kurorto šventės rengėjai vadina rekordu ir tikisi, kad jį užregistruos agentūra Faktum. Ramunė Banzienė, Marius Jokubavičius, LNK žinios, Palanga.